Labą dieną, su jumis aš, gidūnė profesorė Dalia Sekmokienė, ir pašnekėsime, kaip gyventi ilgiau ir nesirgti, kas sukelia lėtines neinfekcines ligas, ir apibendrinsime, kaip jų išvengti. Yra daug teorijų, vienos mokslu pagrįstos, kitos ne, ir mes tik mokslu grįstomis teorijomis pakalbėsime. Ką turime daryti, kodėl šios ligos kyla, kokios teorijos yra dėl šių ligų kilmės. Visi norime ilgai gyventi, bet norime ir negulėti, sveikai gyventi. Ir dabar mokslas tam skiria labai daug dėmesio ilgam ir sveikam gyvenimui. Ir žmonės pradės sirgti sunkiomis ligomis tik tada susimąsto. Vieni labai keičia mitybą, kiti pasitiki tik vaistais, kiti sportuoja, bet tai yra visas didelis kompleksas. Ir aš pašnekėsiu apie vieną svarbiausių aspektų, nes reikia, aišku, daug aspektų keisti, psichologiją keisti sunkiausia, net ir pastebėjau, kad psichologinės temos, kai kalbu apie laimę, kai kalbu apie savanaudiškumo atsisakymą, likti žmonės paliečia tuos skaudulius ir labai sunku save keisti. Ir pastebėti savyje kai ką, nes net ir geriausiame žmoguje kažko yra. O pavartoti kažkokį papildą ir tai pradėti keisti yra kiekvienam iš mūsų lengviau. Tai apie tai ir pakalbėsime, ką daryti, kad nesentume, kad nebūtų sunkių ligų. Tai dažniausias ankstyvas mirties priežastis Lietuvoje, Europos Sąjungoje labiausiai ištyrinėtos, aišku, pasaulyje yra ir daug infekcinių ligų, skurdo ligų. Aš kalbu, paėmusi mokslo duomenis daugiau apie europinę dalį ir išsivysčiusias Amerikos šalis. Tai širdies ir kraujagyslių sistemos ligos, vėžiniai susirgimai, kvėpavimo organų ligos, Parkinsono, Alzheimerio ligos, dar vadinamos neurodegeneracinėmis ligomis. Ir mokslas, nagrinėdamas jų priežastis, priėjo prie tokios išvados, kad dauguma šitų ligų sukelia oksidacinis stresas. Jis atsiranda pasekoje ne tik neteisingos mitybos, bet ir daugelio išorinių veiksnių, tokių kaip radiacija, neuromagnetinis smogas, ištisas kalbėjimas mobiliaisiais telefonais, kai pažeidžiamos mūsų ląstelės. Taigi, kas yra tie ląstelių pažeidimai, kaip jie susiję su senėjimu, kaip jie susiję su visomis mūsų ką tik paminėtomis ligomis ir kągi daryti, kad tų ligų nebūtų ir kaip išvengti šitų ankstyvos mirties priežasčių, kad mes ilgai ir sveikai gyventumėm. Taigi, pernelyg didelis laisvųjų radikalų kiekis sukelia oksidacinį stresą ir silpninamą imunitetą. Tai sukelia net 60 mūsų sveikatai pavojingų būklių, apie 60. Tai įvairūs minėti anksčiau pažeidimai, kai ląstelė tiesiog ardoma. Apie laisvuosius radikalus kalbėta pas mane labai daug, kai kalbėjau apie bioflavonoidus ir antioksidantus, dar apačioje duodu visas tas nuorodas. Dar kartą primenu, kad laisvieji radikalai tai yra tokios molekulės, kurios savo išoriniame sluoksnyje branduolys yra ir yra elektronai išsidėstę sluoksniais. Tai išoriniame sluoksnyje turi nesuporintą elektroną. Ir būtinai nori tą elektroną antrą iš kažko tai išsiplėšti ir pradeda ardyti ląsteles, membranas, eina į DNR. Ir kai yra ląstelės ardomos, gaunasi tarsi grandininė reakcija. Tai organizmui baisus stresas, nes ardomos ir DNR, ir ląstelių sienelės. Tai yra netgi DNR ardant galai, telomeros, dėl to sukeliamas senėjimas. Ir tai yra baisus dalykas, už tai ir vadinama grandininė reakcija arba oksidacinis stresas. Kas yra pati oksidacija, dauguma žino. Pavyzdžiui, geležį rūdyje. Tai yra oksidacija. Oksiduojasi, ypač jeigu jinai yra negryna, labai gryna, sunku išgauti, už tai dauguma geležies gavę ore ir dar vandens dirbinių rūdyje.
Kalbama, kad Indijoje yra tik nerūdijant. Ir žmogus patiriantis oksidacinį stresą tarsi rūdija alegoriškai. Tai ir vadinama kartais biologiniu rūdijimu, nes pažeidžiamos ypač nervų sistema ir visur, kur yra daug skysčių. Skysčiai tai kraujas, kraujo ląstelės, smegenų ląstelės, už tai tiek daug neurodegeneracinių ligų, kvėpavimo sistemos ligos irgi priklauso prie dažnų mirčių priežasčių, bet mūsų plaučiai irgi yra kepenys, vanduo. Ir tai labai labai daug sveikatai pavojingų būklių. Ir šituo laikotarpiu, šitame amžiuje, tai ligų priežastis išorinė ir vidinė. Dar kartą parodau, kad akys pažeidžiamos, katarakta, glaukoma, oksidacinio streso, širdis, inkstai, sąnariai, plaučiai, smegenys, kraujotaka, įvairūs organai, ypač smegenys. Ir kodėl? Dėl to, kad per daug gaminasi tų laisvųjų radikalų, ne tiek jie galbūt senovėje, nes mes turime mechanizmą, žmogus taip sukurtas, kad laisvuosius radikalus, jeigu jų yra per daug, kažkaip neutralizuotų. Taip laisvieji radikalai yra šiek tiek reikalingi ir mūsų kraujotakai, ir organizmas mitochondrijos gamina apie tai vėliau ir skirtingai gamina moterim ir vyram. Čia vėl labai įdomu. Daug procesų vyksta skirtingai moterim ir vyram. Taigi, kai pasidaro per daug tų laisvų radikalų, tai turėtų organizmo irgi įsijungti gynybinės sistemos ir juos kažkaip tai neutralizuoti. Tai ir įsijungia, tai įvairios fermentinės sistemos, ypač daug jų susijusios su kepenim, superoksidis mutazė, toks fermentas ir daug kitų ir gauna mūsų maistu, gali neutralizuoti. Bet šiais laikais atsirado tų laisvųjų radikalų tiek, kad mūsų sistema nebesugeba kovoti su jais. O dėl ko jų susidarė daug? Stresai, kai įsijungia antinksčių veikla, kad tik bėgt, bėgt, kovot. O mes pastoviai patiriam stresą gyvendami konkurencinėje ir skubančioje visuomenėje. Slow living saugos mus nuo oksidacinio streso. Slow, lėtas, living gyvenimas. Lėtas, ramus gyvenimo būdas, kai galbūt mažiau turėsime, ne taip dažnai išsiplausime drabužius ar indus drabužius, tai reikia vis tiek palaikyti švarius, bet tamgi tikrai visi turi priemonių. Čia aš tik apie vieną būdą, kad mes visur skubame, viską labai lekiame, darome, o tas skubėjimas ardo tą, ką labiausiai turim saugoti - mūsų gyvybinę energiją. Ir lėtas gyvenimo būdas, atsipalaidavimas, antinksčių saugojimas, adaptogenai ir antioksidantai iš jų užbėgų į priekį, nes ką daryti dar tik tai bus. Kitas dalykas - per mažai būnam lauke, pasivaikščiojimas ir fizinis darbas šiaip stresą. Tikrai tą stresą, kai išderinama mūsų visa nervų sistema, sumažina, netgi fizinis darbas sumažina, bet mes jau įpratę fizinį darbą nemėgti, ypač sunku riboti, net ir vaikams kažkaip įkalta į galvą, kad kaip čia nėra džiaugsmo šaltinis, o kaip kažkokia prievarta pajudėti, apsitvarkyti, pasigražinti kambarius, tiesiog tai pareiga. Ir mes pernelyg mažai judame. Judėjimas tarsi sveikatos šaltinis, tai labai sveika ir mitochondrijom. Pasižiūrėkite, yra labai daug video, netgi mūsų virškinimo sistema ir gyvybinės energijos gamyba mitochondrijose susijusi su judėjimu. Kas blogiausia, labai daug prietaisų ir neištirtas tiksliai jų poveikis. Aš negąsdinu, poveikis yra minimalus. Niekas ten labai nenumirė, sėdėdamas prie kompiuterio, bet vienas sėdi 2 valandas, o kitas darbas ten buhalterių, bankininkų visą dieną. Ir ant kiek tai pažeis mūsų ląsteles, labai gilių tyrimų gal net ir nėra. Ir gal nėra įmanoma tokius ir padaryti, nors dabar, reiškia, ar koks tas yra oksidacinio streso gilumas jau ambulatorijose nustato. Metodų tiksliai nežinau ir kainų nežinau, domėkitės. Apie tai galbūt padarysiu kitą video daugiau pasidomėjusi. Labai pavojinga, jeigu kalbam valandą ar du telefonu, ne per garsiakalbį pasidėję ant stalo telefoną, o prisidėję prie ausies tiesiogiai prie smegenų.
Dar kitas dalykas, mes galvom, jeigu mes išjungiam visus šviesos šaltinius, Wi-Fi, tai gerai. Tai Wi-Fi būtina nakčiai išjungti, bet pasakysiu, kad tikrai mažai kas jungia. Bute tai vienam kambary yra vaikas, gal mokinys, gal jis nori mokytis ilgiau, gal šeštadienis pasiklausyti kažkokios tai muzikos. Kiti nori anksčiau atsigulti, jeigu jam kitą dieną į darbą, kitas ir dieną miega, jeigu naktį budėjo ten gydytojas, gaisrininkas. Ir vis tiek yra tas Wi-Fi įjungtas mums miegant. Ir tai labai sunku taip save saugoti. Antras dalykas, jeigu mes išjungiame visus šviesos šaltinius, bet prie galvos yra rozetė, tai vis tiek tai visa tai bangos ateina, ypač jeigu mes distanciniu būdu išjunginėjom visos šviesos šaltinius. Ir ateina visos bangos tiesiog į tą rozetę. Tai irgi ardo mūsų smegenis. Skridimas lėktuvu, tai irgi didesnis radiacijos kiekis. Dar yra daug nežinomų visokių šaltinių, tiesiog taršos šaltinių. Mes padidintam taršos cheminių elementų, jau nekalbant apie pesticidus. Šiaip tai visi mes esam cheminiai elementai, netgi labai sveiki dalykai sudaryti iš anglies, vandenilio ir atomų. Galbūt ne taip pasakiau. Net pati juokiuosi, nes viskas, kas egzistuoja ir yra cheminiai elementai, atomai ir molekulės, tie sveiki dalykai tiek ne, bet mes paprastai chemiją vadinam neorganinės pašalinius dalykus, kurie arba organinės molekulės, bet kurios mums kenkia. Tai vadinam, kad čia mūsų kūną ėjo kažkokia chemija. Tai nenatūralumas, tai liaudiškai žargoniškai. Ir toliau. Čia man kažkaip sunkiai skaidrės, va, oksidacinis stresas. Tai yra, kaip aš sakiau, oksidacija, rūdijimas, obuolys gaudamas sąlytį su deguonim be žievelės po biškį nuruduoja. Molekulė, išskirdama didelį kiekį laisvųjų radikalų, nebegali pašalinti medžiagų apykaitos procesų, pažeidžiama membrana ir jinai nebegali atlikti kaip visų procesų tą ląstelę ir po truputį tampa nesveika. Labai plačiai nagrinėjama oksidacinio streso, onkologijos ir oksidacinio streso ir neurodegeneracinių ligų, kurie yra be Parkinsono ir Alzheimerio labiausiai paplitusių, dar yra neurouždegiminės ligos, tai visai kitokia truputį kilmė, bet tai čia tik gydytojams specialistams ir aš tų sudėtingų schemų neaiškinsiu, nes kiti sako, kad ir tai pernelyg sudėtinga aiškinti. Bet jomis norėjau visiems pasakyti, kad mokslas nuėjo labai giliai, labai detaliai išsiaiškinta, kaip tie laisvieji radikalai pradeda mūsų neuronus atakuoti ir kaip atsiranda Alzheimeris, kaip atsiranda Parkinsonas. Dar kartą, laisvieji radikalai, jeigu pas jūs jų per daug, labai didelė tikimybė senatvėje turėti nesveiką smegenis, ko labiausiai nenorim. Dar gulėt lovoje, dar gali skaityti knygą, žiūrėti televizorių. Jeigu jau tu esi ne visai susigaudantis, kognityvinės mąstymo funkcijos pažeistos, tai yra labai baisu. Ir visa tai irgi sukelia oksidacinį stresą. O čia oksidacinis stresas ir onkologija irgi labai plačiai išnagrinėta, ką daryti, kaip tuo mechanizmu, kaip visom tom žiniom pasinaudoti, kaip kurti vaistus, kaip visą tai mažinti. Tai užbėgant už akių, iškart galiu pasakyti, kad yra adaptogenai naudojami, kurie padidina visų procesų gyvybiškumą ir jie kartu šiek tiek, kai kurie iš jų yra ir antioksidantai. Ir antioksidantai tai tos molekulės, kurios be žalos savo atiduoda tą elektroną nesuporintą laisvuojamiem radikalų ir jį neutralizuoja. Bet mes per mažai valgome tokio maisto, kuris turėtų tų antioksidantų. Pernelyg mažai, tai yra bėda ir nepratiname prie jo vaikų, o kas jau serga arba kas daug metų, pavyzdžiui, 40 metų labai su maistu vartoja mažai antioksidantų, tai jau reiktų vartoti ir jų papildus. Irgi pasitarus su gydytoju, aš niekada vienos firmos nesiūlau, pirmiausia, bet to beje siūlau maistą, ne papildus. Jeigu jau jūsų gydytojas ar vaistininkas sakys, kad reikia išsinagrinėjęs, tada ir vartokite. Ir dar pasižiūrėkit apie kraujo rodiklius, viską sudėsiu atskirą grojaraštį, pas mane yra apie homocisteiną, pačioj bus ir nuor. Ir per daug valgo mėsos, pakyla toks rodiklis homocisteinas ir tada negali normaliai veikti endokrininė sistema, nes jinai reguliuojama prijungiant, atjungiant metilo grupę per metilinimą, bet ir negali
maistu gaunamų antioksidantų įsisavintų. Nes homocisteinas turi skilti ir intelekto koeficientas oksidacijos ir antioksidantų yra toks glutationas, jis nebegali atlikti savo vaidmens, kai padidėja homocisteinas. Jis padidėja vartojantiems daug mėsos ir gyvūninės kilmės baltymų ir ne, kai trūksta B grupės vitaminų. Taigi, jiem reikia dar daugiau antioksidantų ir padaryti, kad jie būtų efektyviai įsisavinami, sumažinti gyvūninės kilmės baltymų vartojimą. Galit pasitikrinti homocisteino rodiklį. Tai labai svarbu. Tai sveika jūsų senatvė, tai mažiau ligų. Mes suprantam, ką praradom tik tada, kai pradeda viskas skaudėti, reikia operuotis. Tai gal banalu, ką aš sakau, bet kiekvienas, jeigu manęs klauso 60-65 metų ir jau turi savo draugų, nebūtinai pats sveikas jaučiasi, su kuriais nebegali susitikti, kažkur nueiti, keliauti, jeigu pačiam yra blogai. Taip, kartais pagalvoju, jeigu aš būčiau žinojęs, kartais atrodo, tiek nedaug reikia, kad būtumėm sveiki. Ir čia mitochondrija. Mitochondrijos savo oksidacijos metu, reiškia, oksiduoja gliukozę ir paverčia ją gyvybinės energiją tam tikra valiuta ATF, adenozin trifosforo rūgštimi ir tiek, kiek mes sveriame per dieną. Ir šiek tiek susidaro laisvų radikalų. Ir beje, vyrams susidaro du kart daugiau negu moterim. Kodėl taip nenustatyti? Tai mokslo duomenys. Kiti galvoja, kad dėl to vyrai ir gyvena trumpiau. Čia gal evoliucijos eigoje. Vyram reikėjo bėgti, jam daugiau streso, ginti, eiti. Moteris namuose sėdėjo, o paskiau, kad ir viskas pasikeitė, reikia tūkstančių metų. Bet čia tik mano nuomonė, čia mokslo jau neįrodyta, kodėl. Yra tik nustatytas faktas, kodėl lieka jūsų ir mano pamąstymui ir visų mokslininkų pamąstymui. Kodėl, kodėl, kodėl. Ne taip lengva atsakyti tokius klausimus, bet taip yra, kad skiriasi vyrų ir moterų. Dar kartą pakartoju, moterų organizme mitochondrijos gamina dvigubai mažiau laisvų radikalų palyginus su vyru. Mes moteris kartais sako, mums sunkiau gyventi. Bet turim organizmą taip jau prisitaikiusi, nors mes labiau saugomi. Rūkalai irgi sukelia laisvuosius radikalus. Visa tai, kas ekstremalu, arba darbas ten, sakysim, taisant mašinas, benzino smarvė, gaisrų gesinimas. Vyriški darbai irgi laisvų radikalų šaltinis. Ir ką daryti? Priimti gyvenimą kaip dovaną, saugoti save ir savo kūną. Save tai savo mintis, jausmus, savo vėsų, savo kūną kaip saugoti. Jau tūkstantį kartų kartojau, kad sportuoti, pasivaikščioti ir vartoti maistą turintį antioksidantų. Apie antioksidantus tiek daug video, kad čia tik tai trumpai reziumuoju. Antioksidantai yra vitaminai, netgi C, E, A, mikroelementas selenas, bet 100 kartų stipresni yra polifenoliniai junginiai, jų tarpe bioflavonoidai, flavonoidai, tai yra pigmentai. Uogos, tai mėlynės, antocianinai, tai visos spalvotos daržovės, ypač daug raudonųjų vynuogių odelėje, visose mėlyna raudona spalva vyšniose, netgi žaliose daržovėse, geltonose, visur, kur spalva, spalva, tai tas pigmentas ir yra antioksidantas. Ir jeigu mes vietoj bulvių garnyrą daug spalvotų daržovių, ten cukinijų, morkų, atskirai ten burokėlių, yra labai daug antioksidantų, pavyzdžiui, visiems dabar žinomas kurkuminas, ciberžolė, prieskoniuose. Valgyti daug uogų ir daržovių. Ir daržovės valgyti ne tik kaip garnyrą ten prie mėsos, žuvies, bet pusryčiam, vakarienei. Ir jeigu kažką naują įvedam, dar kartą visada aš jums sakau, kad naujas daržovės įvedant jų nedideliais kiekiais, tik po šaukštelį du. Morkų, bulvių, kopūstų. Ir tai, jeigu jūs visą laiką valgėt grikių košės, va vienai moteriai patariau, daržovių geriau košės, visą bliūdą ir išpūtė. Nėra probiotikų, reikia virškinti daržovėm daug probiotinių kultūrų ir probiotikų šiek tiek žarnyne bus, bet reikia laiko prisidauginti. Todėl tą mitybą keičiam iš lėto, po biškį, jeigu ten įvedam cukinijas, mangoldus, salierų lapus, ypač atsargiai su žaliais, po truputį didinam drastiškai, nekeičiam. Ir žinokit, antioksidantai
tikrai leis išvengti neurodegeneracinių ligų. Aš daug klausiau epigenetikų paskaitų, jų tarpe ir JAV, John Kelly. Tai yra genų raiška susijusi irgi su DNR pažaidais. Jeigu daug laisvų radikalų, tai tas paveldimumas, tas genas gali būti uždarytas, jeigu yra abu tėvai mūsų turėjo onkologiją, mums gali nepasireikšti. O tuos genus neleidžia aktyvuoti antioksidantai. Ir jeigu vartosim daug antioksidantų, tai sunkios netgi paveldimos lygos nepasireikš, nebent iškart jau gimsta ten Dauno sindromas ar kitas, tai kitas dalykas. Ir svarbiausia, išvengsim neurodegeneracinių lygų. Netgi tokios paveldėtos lygos, kai baltyminės lygos, kai keičiasi ir didėja baltymai, iš jų dalis ir neurodegeneracijos, arba, pavyzdžiui, Huntingtono sindromas yra specialus baltymas ir jo per daug prisidaugina tam tikrų tarplėtų. Lėčiau visa tai vyks, jeigu vartosime labai daug antioksidantų. Jeigu 40 metų pradėjo reikštis ligos ir mes negalime daug suvalgyti ir nesam net pripratę savo žarnyno, vartokit papildus. Tikrai yra dabar daug antioksidantų papildų. Aš jų pavadinimus tik kelis pasakysiu. Antocianinai, tai mėlyni visi tie labai gerai. Kvercetinas, rutinas kartu su vitaminu C, sulforafanas, tai čia, pavyzdžiui, brokoliuose, daržovėse ir daug, daug, daug yra kitų. Žalioje arbatoje labai daug. Tai katechinas, epigalo katechinas, 400 kartų stipresnis net už vitaminą C. Ir jeigu jūs visą tai vartosite, ir kartu sugebėsite filosofiniu būdu sumažinti streso lygį, atsakomybę dėti į save, o ne į išorinį pasaulį, nes viso ko, kas su manim nutiks, ta priežastis esu aš pats. Jeigu tą suvoksim, bus daug paprasčiau gyventi. Prižiūrėkime save ir savo kūną ir būkime sveiki. To visiems labai linkiu ir laukite kitų mano paskaitų. Ir rašykite, mielieji, ko dar pageidaujate. Taip pat, kas galite, labai prašau paaukoti 2, 3, 5 eurus. Tai yra super ačiū, nes ruošiuosi plėsti tos filmavimus. Yra moterų pasisiūliusių netgi gestų kalba, bet tai yra labai reikia sudėtingų visokių aparatūrų, visko. Taigi, sėkmės. Man didžiausia dovana, kad nors vienas sakinys jums įstrigs ir jūs šiek tiek pradėsite keisti save ir savo mintis ir kūną gerąją linkmę. Laimės visiems.